Nu ką, kad jie negerai daro, be abejo jie tą supranta, bet manau, kad tie, kurie skriaudžia kitus, tai slepia savo kažkokius tai kompleksus, savo silpnybės. Jie tikrai nėra už stipresni už tuos, kuriuos skriaudžia, bet paprasčiausiai jie nori parodyti tokį įvaizdį, sudaryti, kad jie yra čia visagaliai. Bet aišku, jie tokie nėra ir manau, kad bet kas gali duoti atkirtį atgal. Taip, kad jie turėtų neskriaus kitų, o turėtų visi, kaip sakant, sugyventi draugiškai. Manau, kad šeima didelį įtaką daro vaikam, kaip tėvai auklėja vaikus, taip ir tokie jie ir užauga. Manau, kad tėvai daug ką įtakoja ir tas pats auklėjimas, bendravimas su vaikais, kuo tu daugiau laiko praleidi, tuo vaikas, manau, yra drąsesnis, jam lengviau gal su kitais žmonėmis irgi komunikuoti. Taip, nežinau, sunku pasakyti, manau, kad tėvai didelį įtaką turi. Šiuo manau, kad nuo tėvų prasideda viskas, koks šeimo auklėjimas, bendravimas, taip ir vaikai atsineša į darželį ir mokyklą tos pačius jausmus ir ką jie mato namie, taip ir bendrauja, manau. Taip, kad, nežinau, daugiau bendrauti su savo vaikais, aiškinti jiem, kad negalima iš kitų tyčiotis ar juokauti, nes, paprasčiausiai reikia daugiau bendrauti vieniems su kitais.